Turbūt kiekvienam šuns šeimininkui daugiau ar mažiau yra tekę susidurti su savo augintinio nepaklusnumu, ypač kai ant stalo be priežiūros yra paliekamas gardus kasnelis. Tinklaraštininkas Brianas Chavezas savo mobiliuoju telefonu užfiksavo kuriozišką situaciją, į kurią pakliuvo jo augintinis, o vaizdeliu pasidalino savo YouTube paskyroje. Vaizdo įraše šuo atsistojęs ant dviejų letenų nuo spintelės bandė pavogti maisto, tačiau buvo užkluptas savo šeimininko. Augintinis to visiškai nesitikėjo ir iš išgąsčio nuvirto ant šono. Vaizdelis vos per kelias dienas prajuokino daugiau nei 500 tūkstančių internautų.